Pamokos tema – grafinis tiesinių lygčių sistemų su dviem nežinomaisiais sprendimas. Per šią pamoką sužinosite, kaip tiesinių funkcijų grafikai padeda spręsti tiesinių lygčių sistemas. Dviejų tiesinių lygčių sistema su dviem nežinomaisiais vadinama dvi tiesinės lygtys, kurioms ieškomi bendri sprendiniai. Išspręsti dviejų tiesinių lygčių su dviem nežinomaisiais sistemą reiškia rasti tokias sprendinių poras –